Labas vakaras. Laida 2+. Aš esu Audrius Nakas. Šiandien yra balandžio 12 diena. Jau balandžio 12 diena. Apžvelgsim, kaip visada, aktualijas. Pasižiūrėsim, kokią propagandą skleidė gerai apmokamas biudžetinis transliuotojas, vadovaujamas Monikos Garbačiauskaitės Budrienės. Ten visada yra tikrai linksmų, nuotaikingų žinių. O mes tą žinias jums atnešam ant mūsų delno, kuris vadinasi internetas. Delnas internetas. Aš tai kaip gražiai viską pasakiau. Taigi pradėkim tikrai nuo puikios žinios, tarptautinių mastų, gerai nuteikiančios, absoliučiai visą žmoniją žinios. Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Joe Bidenas planuoja, jis nesako taip, bet planuoja vėl kovoti dėl Jungtinių valstijų prezidento posto. Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas teigia planuojantis vėl kandidatuoti į prezidentus 24-aisiais, bet dar nenori apie tai pranešti formaliai. O kam čia pranešti formaliai? Praneš, kada ateis laikas, bet akivaizdu viena, kad jis tikrai eis į prezidentus, reiškia, mes ir toliau turėsim tvirtą strateginį partnerį ir tarp atlantinė vienybė dar labiau suklestės. Taip pat noriu padėkoti visiems už palaikymą, už jūsų palaikymą šiuo mums labai nelengvų metų, kai mus labai draudžia, sako, negalima skleisti tokios informacijos, kokią skleidžiam mes. Negerai, sako, darom, nu, tai dabar ir aiškinamės, ką mes ten negerai darom. Teismų ne vienas bus ir visokių kitokių dalykų. Taigi tuo pačiu noriu informuoti ar priminti, kad šiandien Zigmas Vaišvila išleido antrą seriją straipsnio Komunistas, ne komunistas. Ir štai mato čia ant tanko oficiali Rusijos Federacijos valstybės paslaptis Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Jinai beje, kaip ir dabartinis gerovės valstybės kūrėjas, taip pat mėgsta laipėti ant tanko, mėgautis karinę techniką, išbandyti tos technikos ypatumus. Lietuvoje, atsimenat, mes nemažai kalbėjom, lyja milijardais. Milijardais lyti pradėjo koronaviruso pandemijos metu. Mes daug kartų rodėm, nesikartosiu dabar. Na, tiesiog milijardai lyjo. Visi ekonomikos mokslininkai, politikos mokslininkai, tuometinis premjeras, Skvernelis, finansų ministras ir visi kiti sakė, nu, tiek daug tų milijardų ir tiek jais lyja. Nu, nebuvo per visą Lietuvos istoriją taip. Ir tai buvo labai gera žinia. O dabar irgi gera žinia. Lietuvoje atėjo dividendų lietus. Tai yra dividendų dalybų metas. Pernykščio uždarbio dalybų metas. Kiek išmokės dividendų, pradeda skelbti ne tik privačios, bet ir valstybės įmonės. Ne iš lempos skaičiai, o suplanuoti. Ignitis grupė paskelbė, kad už praėjusius metus iš viso išmokės 90 milijonų eurų dividendų. Kasmet vis daugiau. Daugiau dividendų, daugiau bendros gražos valstybei. Laikas eina. Ekonomikos ir inovacijų ministrė sako, nauji rodikliai buvo būtini. Tik keuros įmonės seniau buvo. Dar viena didžiulė aktualė Lietuvoje, sprendžiamas labai svarbus klausimas, diskusijos vyksta. Gegužė ar birželis? Gegužė ar birželis? Būtent tai yra ta dilema, kurią sprendžia Lietuva, kada bus rinkimai į Europos parlamentą. Gegužė ar birželė? Ir, aišku, specialistai ir visi kiti aiškinasi, kaip būtų geriau. Aš tikiuosi, kad bus birželį, vasarą, aš taip manau. Bet gal ir klystų, gal ir gegužė. Gegužė ar birželis? Dėl kitame atvyksiančių Europos parlamento rinkimų darbo grupėse nesutarė nemažai valstybių. Europos parlamentas siūlo gegužės 26-ąją, tačiau tą dien Vokietijoje, Portugalijoje šventės ir atostogos. Lietuvos pozicija. Rinkimai turi sutapti su prezidento. Tokiu atveju aktyvumas bus didesnis ir mažiau kainuos biudžetui. Birželis. Ateik ir pasakyk. Europos parlamento rinkimai jau šį sekmadienį. Birželio 7 dieną. Balsuok. Tačiau prie balsadėžių pakviesti rinkėjų nepavyko net Andriui Mamontovui ar Leonidui Donskijui. Ar mes turime viziją, kuri padėtų mums įžengti ateities pasaulį?
Mes turime viziją įžengti į Europos parlamentą ir 5 metus pailsėti. Pailsėti kaip ir dera pailsėti kiekvienam žmogui, tik na, ne kiekvienam žmogui nuskyla tai pailsėti. Taigi, va, tokios aktualios iš tikrųjų. Gegužė ir birželis spręs specialistai. Na, jeigu Mamontovo dainos nepadėjo, gal padės kokios nors grupės dainos. Kokios čia grupės gali būti daina. Kokios Lietuvoje grupės? Tuoj. Ansamblis Lietuva buvo toks buvo, tą atsimenu. Va, tai va, padainos Ansamblis Lietuva ir tada visi atbėgs balsuoti. Svarbus klausimas. Mes tam skiriame didelį dėmesį. Tai yra tapalyčiai žmonės. Ir tie tapalyčiai nori tuoktis, kaip ir skirtingi žmonės. Ir kadangi Lietuvoje tas klausimas buksuoja Džiaugsmo laisvės partija, kuri pateko į Seimą ir sakė, taip, tapalyčiai turės visas teisės, dėja tapalyčiai neturi tų teisių. Taigi, 3 tapalytės poros Lietuvoje siekia teisingumo dėl tuoktuvių galimybės. Į teismą kreipėsi 3 tos pačios lyties poros dėl partnerystės bei santuokos įteisinimo Lietuvoje. Byla dėl partnerystės jau nagrinėjama teisme, sprendimo tikimasi kitą savaitę. Dėl santuokos registravimo į Vilniaus miesto apylinkės teismą kreiptasi šiandien. Paskutinis kantrybės lašas dėl to, kad tos kalbos vyksta ne sėkmingai ir ne rezultatyviai jau 30 mečius. Ir partnerystės netgi įstatymas vėluoja taip pat 20 metų. Pasak profesoriaus Dainiaus Žalimo, kreipimasis į teismą tai mažas žingsnis vienalyčių šeimų pripažinimo link. Taigi, aš tik tai primenu, kad tie, kurie nori tuoktis, jie gali eiti ir tuoktis. Jau yra, man atrodo, Europos žmogaus teisų teismo kažkoks sprendimas, precedentas yra. Ta patį galima daryti visoje Europos Sąjungoje. Tik tai gaila. Apie tai visiškai nešneka ir tapalytės visuomenės neinformuoja profesionalių gėjumi besiskelbęs Tomas Vytautas Raškevičius. Todėl, kad jis yra apsimetėlis gėjus, mes nekartą kalbėjome ir todėl turbūt jis neinformuoja tapalyčių žmonių apie jų galimybės susituokti. Tai tiek naujienų iš tapalyčių gyvenimo, tapalyčių. Nemaloni žinia, problema nedidelė, bet jai reikia spręsti. Ukrainiečiai, kurie yra Lietuvoje, skundžiasi, kad tie skaitmeniniai leidimai, kuriuos jiems išduoda Lietuvos valstybė, negeri, nes tie leidimai netinka lenkams. Kai ukrainietis iš Lietuvos važiuoja į Lenkiją, nežinau, ko jis ten važiuoja, ar apsipirkti, ar šiaip pat turistauti. Lenkai sako, ne, rodykit tapatybės kortelę, o tas skaitmeninis dokumentas netinka. Tai va tokią problemą reikia spręsti, aktuali labai problema. Ukrainiečiai skundžiasi, kad Lietuvoje išduodamų skaitmeninių laikinų gyventi Lietuvoje leidimų nepripažįsta Lenkijos pasieniečiai ir reikalauja plastikinių kortelių. Reikalauja plastikinių. Iš kitos pusės galime ir pagamintėm tas plastikinės, nors toje pačioje laidoje jau buvo informuota, kad problema šią sprendžia ir viskas ten bus gerai, jie turėtų patekti ukrainiečiai iš Lietuvos į Lenkiją ir su tais skaitmeniniais. Bet tai va tokia problema, tikrai didelė problema, ją reikia spręsti kuo greičiau. Na, o iš linksmų naujienų, tai galiu pasakyti, kad Zokniuose yra atšvestas prisijungimo prie NATO 19 metų jubiliejus ir to šventės metu pasidžiaugta laisvę bėgti. Karinio oro pajėgų aviacijos bazėje Zokniuose surengtas Runway Run bėgimas lėktuvų kilimo ir tupimo taku. Tai paminėtos Lietuvos stojimo į NATO 19 metinės. Saugom krašto nuolatos! Ginčiam šiaudę mes tiklu! Susirinkę ne lenktyniauti, o demonstruoti vienybę. Yra ką paminėti, yra puikiai proga, tai aš už esu tą. Labai svarbu susirinkti, bėgti ir mes džiaugiamės, kad kaip kariai mes turim laisvę tai daryti. Per bėgimą surengta ir paramos akcija. Šiauliečių regbio klubas kvietė paremti Ukrainos rinktinę, kuri planuoja atvykti į Šiaulius gegužės viduryje. Kaip
gi šventė be Ukrainos, ne, ne pilna vertė šventė būtų. Taigi, kol kareiviai Lietuvoje džiaugiasi laisvę bėgti, Lenkijos valdžia rūpinasi savo piliečių galimybėmis bėgti pasislėpti. Lenkijos piliečiams rekomenduojama išmaniuose telefonuose įsidiegti programėlę, kad būtų galima žinoti, kur reikia bėgti, slėptis. Уже в Польше появилось государственное приложение для смартфонов и подобных устройств. Его настоятельно рекомендуют всем установить. И с помощью него в случае необходимости можно найти убежище и где можно будет находиться в безопасности. А в наше сложное время произойти может что угодно. В такие времена мы живем. Поэтому и выпускают подобные государственные приложения с настоятельными рекомендациями по установке. Na, dabar panalizuosime geopolitinius reikalus. Visi atkreipė dėmesį į Prancūzijos prezidento Emanuelio Makrono kelionę į Kiniją, kuris susitiko su Kinijos lyderiu. Na, Makronas su savimi, kad nebūtų liūdna, pasiėmė ir Europos komisijos pirmininkę. Ten komisijos pirmininkė daug ten rimto nieko nenuveikė, ten negražiai priėmė, kažką ten pakalbėjo, bet su Kinijos lyderiu kalbėjosi Prancūzijos lyderis. Na ir aptarė įvairius dalykus, daug apie tai buvo skelbiama viešoje erdvėje, tie, kas domisi, tai žino, tie, kas nesidomėjo, mes trumpai dabar ir pasižiūrėsime, kas ten buvo. Nes iš esmės, bet kokį blaivų Europos pilietį, vakarų pilietį po tokios Makrono kelionės turėjo ištikti nemenkas šokas. Taigi, atskleistos skandalingos Makrono viešnagės Kinijoje detalės. Стал известен итог поездки Макрона в Китай. И часть этого итога уже озвучили. Так вот, Франция будет работать с Китаем над сложными вопросами, начиная от технологии 5G и заканчивая военными действиями. Президент Эммануэль Макрон подписал обширную совместную декларацию из 51 пункта. Также китайским технологическим компаниям запрещено развертывать инфраструктуру 5G на Западе. Но Франция согласилась продолжить справедливое, как заявлено, отношение к лицензионным заявкам от китайских компаний. В общем, во Франции для Китая можно многое. И это будет справедливо, так решил Макрон. И Франция также продолжит сотрудничество с Китаем в разных направлениях, от продажи самолетов до экспорта свинины. Да, виска юз гирдеят, это скандал, ипач, как калбама апе та 5G инфраструктура, kuri kaip ir draudžiama pas mūsų, o Makronas sako, ne, sako, Prancūzijoje tebu ne, va toks gudrutis atsirado. Beje, ne vienas Makronas gudrutis, truputėlį grįšim į Lietuvą, aš pasakyčiau taip, gudrutis ir Kauno meras Matijošaitis. Jis iš esmės vėl susimovė, susimovė visa jo prokremliška Kauno miesto savivaldybė. Šį kartą susimovė su kiniškomis kameromis. Kauno miesto savivaldybė ketina dėrėtis dėl išimčių miestą stebinčioms Kinijos gamintojo kameroms. Dėl rizikos nacionaliniam saugumui Kinijos, Rusijos ar Baltarusijos gamintojų programinės įrangos reikėtų atsisakyti iki 25-ųjų. Beveik milijoną už kameras mokėjusi Kauno savivaldybė sako, jos saugios ir miestui reikalingos. Nu, vis tik yra pirkinys padarytas, jis yra nemažas ir mūsų manimų, tiek ekspertų manimų, kad tai yra visiškai saugi sistema. Yra uždaras tinklas ir jokio pavojus ten nėra. Nu, nežinau, ką tas berniukas kalba, jis turbūt nesuvokia. Arba jisai nesiklausė, ką kalbėjo Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas. Tai yra didžiulė grėsmė, visos tos kameros. Ir mūsų politikas kovoja, kad tokių dalykų nebūtų. Jeigu būtų ne prokremliška Kauno miesto savivaldybė, visos tos kameros būtų utilizuotas. Dabar gyva nusipirkom, mums atrodo, kad tai nėra blogai. Vaikų žaidimai. Aš manau, spec tarnybos turėtų pasidomėti vieną kartą rimčiau šitą prokremlišką Kauno miesto savivaldybę. Gerai, grįžkime prie Makrono reikalų. Jis ten baisiai daug pasakė. Tokių dalykų, na, kur girtas žmogus savo neleidžia pasakyti arba net nesugeba pasakyti. Jisai kėlė Europos suvereniteto klausimą. Europos suvereniteto.
nori būti nepriklausomas. Makronas vat apie Europą taip kalbėjo tokias nesąmonės. Aišku, tokios kalbos visai Europos Sąjungai nedaro garbės, kadangi mes turim vyresnį brolį, mūsų prižiūrėtoją, mūsų ištikimą sargą Jungtinės Amerikos valstijas. Ir mes pasitikėme Jungtinėmis valstijomis. Jų kariai yra Europoje, jų bombos yra Europoje. Mes esame apsaugoti. Na, o Makronas kalba dabar visiškai atvirkščiai. Po vizito Kinijoje Prancūzijos prezidentui interviu pareiškus, kad Europa turėtų mažinti priklausomybę ir nuo Pekino, ir nuo Vašingtono, Lenkijos premjeras santykius su Amerika vadina visos Europos saugumo pamatu. Baltieji rūmai tikina, kad santykiai su Paryžiumi tvirti. Bet šiandien dalį minčių apie Europos suverenitetą Emanuelis Makronas pakartojo kalboje Nyderlanduose. Po vizito Kinijoje pasirodžiusiame interviu Emanuelis Makronas pabrėžė, kad Europa turi mažinti priklausomybę ir nuo Kinijos, ir nuo Jungtinių valstijų. Tapti didžiąją gale, nesivaikančią kitų didžiųjų galių Taivano sąsiauryje, nes tai, pasak Makrono, ne Europos krizė. Tad kai Prancūzijos vadovas krizės skirsto į europietiškas ir ne, už Atlanto kyla klausimas, kaip dėl karo Europoje. Jei Makronas kalba už visą Europą, sakydamas, kad dėl Taivano nereikia rinktis Amerikos ar Kinijos pusių, galbūt pusių nereikia rinktis ir mums. Gal tada reikia sakyti, mes sutelksime dėmesį į Taivaną, Kinijos grėsmes, o jūs susitvarkykite Ukrainoje ir Europoje. Tie, kuriuos Makrono pirmtakas prieš 20 metus ragino patylėti, ramina Prancūzijos lyderis, ne visos Europos vadovas. Aljansas su Jungtinėmis valstijomis yra visiškas mūsų saugumo pamatas. Jis paremtas ekonominių ir gynybos bendradarbiavimu. Keliauju Jungtinės valstijas, kad sustiprinčiau šios pamatus bendradarbiaudamas su mūsų sąjungininkais. Baltieji rūmai į Makrono svarstymus reaguoja ramiai. Leisiu prezidentui Makronui pačiam kalbėti apie savo komentarus. Mes esame įsitikinę, kad mūsų šalių aljansas ir draugystė yra tvirta. Pats Makronas Europos savarankiškumo idėją šiandien pristatė per vizitą Nyderlanduose, pabrėždamas, kad karas Europoje ir pandemija parodė, jog tik nepriklausoma, suvereni Europa gali išsaugoti tapatybę. Kalboje jis dėstė, kas svarbiausia – ekonominis saugumas, europietiška pramonė ir technologijos. Žodžiu, labai nemalonu, kai tokios valstybės prezidentas važiuoja, susitikinėja su Kinijos vadovu. Na, čia dar būtų pusė bėdos, jeigu ten būtų kalbėjęs tik apie Ukrainą, stabdęs karą, Rusijos invaziją stabdęs, prašęs įsikišimo Kinijos lyderio, tai būtų normalu. Bet kai jis kalba apie Europos nepriklausomybę, tai nu, tikrai skamba labai neskaniai. Todėl visa laimė, kad, kaip matėt, Lenkijos premjeras, jisai vat išskrido į Jungtinės valstijas stiprinti Europos ir Jungtinių valstijų pamato. Tą transatlantinę vienybę stiprinti. Vat visa laimė, vat kažkokia atsvara gavos, tikėkime sustiprins. Kai grįž, tai bus labai sustiprėjęs pamatas. Na, o Makrono elgesys Jungtinių Amerikos atžvilgių yra iš esmės tiesiog netoleruotinas. США уже сделали предварительный вывод из встречи Макрона и Си и сообщают, что господин Макрон занял независимую европейскую позицию, и оба лидера неоднократно превозносили многополярный мир, в котором не доминируют американцы. В общем, уже заметили в Соединенных Штатах Америки, что их в свои планы Макрон и Си по устройству миропорядка в нашем мире не включили. Но если с Китаем в Америке все понятно или даже более чем понятно, то к Макрону у Соединенных Штатов Америки есть уже вопросы. А сам Макрон, и это уже опубликовала авторитетная политика, громко заявил, Европа должна уменьшить свою зависимость от Соединенных Штатов и не втягиваться в конфронтацию между Китаем и США из-за Тайваня. Так дал понять лично сам Макрон. И добавил, большой риск, с которым сталкивается в данный момент Европа, заключается в том, что она ввязывается в кризисы, которые не являются нашими. Нам оно все не нужно. Вот такой вывод был сделан французским президентом. И тем самым он уже показал открыто свое отношение к Соединенным Штатам. Sakyti, kad mes iš vis galim galvoti apie pasaulį be Jungtinių Amerikos valstybių dominavimo, nežinau, trečiokas gal taip gali pasakyti, kuris kažko neišmano.
Kiekvienas blaiviai protaujantis žmogus supranta, kad bet Jungtinių Amerikos valstijų dominavimo pasaulyje, kad tvirtina mūsų Lietuvos politikai praktiškai kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro, pražūtys visiems. Ką reiškia mažinti priklausomybę nuo Jungtinių valstijų? Tai yra pasakytas pats, kad mažinti priklausomybę nuo savęs. Nes Jungtinės valstijos yra viskas. Ir tik dėka Jungtinių valstijų pasaulyje yra taika. Arba nemaža dalis taikos. Džiugu, kad Lietuvos politikai, tokia kaip socialdemokratė, buvusi žalioji valstietė, po to buvusi liberalė, po to dar vėl nežino, ko buvusi šakalienė, didi geopolitikos žinovė, jinai keliais žodžiais Makroną, tą Prancūzijos prezidentą, pastatė į vietą. O dar vienas politikos mokslininkas dar dakalė tą Makroną. Šią dienos tema apie tai, ką keičia Prancūzijos prezidento Emanuelio Makrono kalbos apie Europos santykius su Amerika ir su Kinija. Na, turbūt jau iš tarpparlamentinio alianso dėl Kinijos bendro pareiškimo, kurį be pasirašė ir kai kurie Prancūzijos įtakingi senatoriai, akivaizdu, kad na, nebuvome įkvėpti tokių pono Makrono komentarų. Na, visų pirma, Makronas neatstovauja visos Europos ir net negali atstovauti. Jis, kaip jau buvo minėta, nuo Širako laikų vis dar Prancūzijos prezidentai mano, kad jie yra Europos centras ir turi šitą Napoleono kompleksą, kuris būdingas ir Makronui. Aš manau, kad šito mokslininko ir šitos socialdemokratijos pasisakymą, pilnesnę versiją galite pamatyti valstybinio transliuotojo archyve, būtinai reikia nusiųsti Makronui ir jo komandai, kad jisai išgirstų, ką kalba blaivų žmonės, norintis proveržio pokyčių ir sėkmingai norintis įveikti bet kokius iššūkius siekiant proveržio ir pokyčių. Maždaug taip. Na ir pasižiūrėkim, kol Makronas gastroliavo, paaiškėjo visiškai, kad jis nesusitvarko pats viduje, kalbėdamas apie kažkokią Europos lyderystę, Europos nepriklausomybę, kai jis nesugeba tvarkytis Prancūzijoje. Ir pasižiūrėkime, kaip dirba jo policininkai. Ah mais alors là on est vraiment dans le summum là. Là c'est une performance là. C'est vraiment une performance, il vient de rater son lancer de grenade. Na, nėra čia ko pykt, gal tas policininkas pirmą dieną į darbą išėjo. Nu tai ir pataikė žurnalistą vietoj to demonstranto. Nieko čia nepadarysi. Bet tai geras įspėjimas Makronui. Grįžkim į Lietuvą dar šiek tiek. Užduodu klausimą, ar reikalinga Lietuvoje dviguba pilietybė? Matau, kad sako taip, jinai reikalinga ir seniai jau reikalinga dviguba pilietybė. Ir dvigubas pilietybės klausimas yra kiekvieno Lietuvos patrioto garbės reikalas. Bus dviguba pilietybė, Lietuva išliks. Nebus dvigubos pilietybės, Lietuva bus ištrinta iš pasaulio tautų. Žemėlapio, galbūt netgi tai būtų galima pasakyti. Seimui pradėjus svarstyti siūlymą surengti referendumą dėl dvigubos pilietybės įteisinimo kartu su prezidento rinkimais kitų metų gegužę, Lietuviai Jungtinėse valstijose kalba ir apie naują viltį po nepavykusio balsavimo prieš 3 metus. Daug tėvų susiduria su dilema, jei tapsi Amerikos piliečiu, neteks lietuviško paso. Keikia už tai Lietuva, kad tas įstatymas yra nepriimtas ir negali tu gimiai Lietuvoje ir negali turėti prigimtinę teisę į kitos pilietybės. Tai yra labai skaudu. Dabar mano čia vaikai užaugę yra ir jau jie yra virš 19 metų ir anūkai pakeliui. Ir aš manau, kad Lietuva, bent jau už mano šeimos, jau prarastų vos ne 10 asmenų, tai yra didelė netektis. Per praėjusį referendumą dvigubą pilietybę įteisinti pritrūko 200 000 balsų. Pritrūko balsų ir nėra jokios garantijos, kad kai bus naujas referendumas, nepritrūks, kad ir vieno balso referendumas neįvyks ir vėl nebus dvigubas pilietybės. Todėl čia praktiškas siūlymas mano visiems organizatoriams.
kurie sako, kad dviguba pilietybė yra būtina. Nereikia jokio referendumo. Tiesiog dalinkite tą dvigubą pilietybę. Juk ir dabar yra dviguba pilietybė dalinama. Kiek žmonių garbingų yra gavę antrą pilietybę Lietuvos, nors jie ten galėjo būti Rusijos, Jungtinių valstybių, nu, bet kokios kitos valstybės piliečiai, Izraelio ir panašiai. O referendumas jis bereikalingas. Na, aišku, šventė žmonėm ateiti tenai sudalyvauti kažkokia pramoga šiais gana niuriais laikais, bet visiškai nebūtinas. Į NATO įsiliejant nebuvo jokio referendumo dėl stojimo. Nu ir ką? Mes pilnaverčiai NATO nariai, niekas dėl to nesiskundžia. Lygiai tą patį reikia padaryti dėl dvigubos pilietybės. Juolab, manau, NATO klausimas buvo svarbesnis, nes jeigu ne NATO, Lietuvos jau dabar nebūtų. O dviguba pilietybė, tai yra toks klausimas, jeigu jos nebus, tai Lietuvos kažkada po to vėliau nebus. NATO, jeigu nebūtų, mūsų iš karto nebūtų, o jeigu nebus dvigubos pilietybės, mūsų kiek vėliau nebebus. Taigi yra laiko. Bet yra to laiko ar nėra to laiko, dvigubą pilietybę reikia įdiegti visiems, kurie jos nori, be jokių referendumų. Ir nežaisi čia nykių demokratijos žaidimų, kurie niekam nereikalingi. Ir taip žmonės nevaikšto į balsavimą. 200 tūkstančių neatėjo į pirmą referendumą, tai ką mano dabar susirinks daugiau? Nesusirinks, todėl kad runkeliai, kaimiečiai, auksinių karstų fanai, jiem nerūpi dviguba pilietybė. Jiem rūpi auksinis karstas ir pinigėlis, kurį įsidėsi tą auksinį karstą. Štai kas jiems rūpi. Gerai, einam prie tarptautinių reikalų ir pajungsim mano kolegas, nes aš jau pavargau kalbėti tiek daug nesąmonių ir rodyti jums tiek daug nesąmonių. Nutekino dokumentus iš Pentagono. Visi žino, visi girdėjo. Dokumentai susiję su daug kuo. Labai didelė galybė tų dokumentų. Na, aišku, dalis jų susiję su Ukraina. Dėl to dabar Ukraina, kaip aš supratau, gal aš klystu, mane pataisys, atideda kontrpolimą iki vasaros, kuris dabar turėjo prasidėti. Na, žodžiu, tokie nemalonus įvykiai, ten ir Pietų Korėjai nemalonus įvykiai, atsiprašau. Ir esmė yra ta, bent jau mane asmeniškai nuramino, kad tie nutekinti dokumentai, dauguma tų nutekintų dokumentų, jie yra absoliučiai beverčiai. Todėl, kad jie yra suklastoti ir apie tai pranešė valstybinis transliuotojas, cituodamas ten kažką. Jungtinių valstybių gynybos departamentas galima Pentagono dokumentų nutekinimą vadina labai rimta grėsmė nacionaliniam saugumui. Esą socialiniuose tinkluose paviešinta slapta informacija gali būti pasitelkta dezinformacijai skleisti. Dokumentuose, kaip pranešama, aptariamas karas Ukrainoje, Rusijos planai ir padėtis Vidurio rytuose. Dalis dokumentuose rodo ir amerikiečių abejonės dėl planuojamo Ukrainos kontrpuolimo, sėkmės dėl amunicijos ir ginkluotės trūkumo. Tai rimtas nutekinimas. Anuomet Snowdeno paviešinti dokumentai apkartino Amerikos ir dalies sąjungininkų santykius. Pavyzdžiui, Angela Merkel piktinosi paaiškėjusią sašnipinėjimą buvo ir Vokietijos vyriausybė. Ir dabar tarp paviešintų dokumentų pokalbiai esą tarp Pietų Korėjos prezidento patarėjų apie Seulo dvejones, kad Amerikai parduodama amunicija gali atsidurti Ukrainoje. Dokumentai rodo, kad pokalbiai įrašyti be Seulo žinios, taigi galbūt šnipinėjant sąjungininką. Nors Seulas sako. Daugybės sklistos informacijos buvo suklastota. Taigi problema praktiškai išnykus, ten galbūt ir buvo keletas dokumentų nesuklastotų, bet jie jokios reikšmės nevaidina, kaip pasakytų koks nors žmogus. Kągi, aš pasakiau daug, dar kažką turėsiu pasakyti, bet kaip prisijungs mano kolegos. Taip, spec tarnybų, Ainis Petkus ir Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadas Eduardas Vaitkus. Ar turit kokių naujienų? Jeigu turit, tai... Sveiki, sveiki. Ar galiu aš pradėti? Prašau, be jokios abejonės. Tai kadangi apie tos suklastotus dokumentus, tai nuo jų pradėsiu. Kas man patiko? Pačioj pradžioj. Sakė, nu taip, nu tikri dokumentai. Nu bet yra ir suklastotų. Ir žinote, kas buvo suklastota pačioj pradžioj? Rusija suklastojo savo nuostolius. Nes ten pasakyta, kiek žuvusių kareivių Ukrainos pusėj ir kiek Rusijos pusėj. Tada įlindau ir pasižiūrėjau. Rusija suklastojo, kad pas ją 100 000 daugiau žuvusių negu Ukrainoje. Čia
vertingas buvo suklastojimas, šitą klastotę Rusija mėgino apgauti visą pasaulį, kad jinai pralaimi karą parodyti. Tai čia vienas punktas. Kitas punktas per Makroną. Makronas, nu šunsnukis rupus miltai, visiškai šunsnukis. Aš tai klausiau prezidento Nausėdos, ką jisai galvoja apie Lenkijos ketinimą tapti branduolinę valstybę. Ir pateikiau duomenis, ir pateikiau kiek daug metų, ir kad maivimasis baigtas, Lenkija nori ir turi būti branduolinė valstybė. O Makronas Kinijoje pasakė, kad jis kaip Prancūzijos vadovas prieštarauja branduolinio ginklo platinimui. Amerika sako, platinti branduolinį ginklą tarp savo sąjungininkų yra gerai ir Lenkija yra galimybė ir Lietuva gautų tą atominį ginklą, o Makronas prieštarauja, o ten reikia sutarimo. Tai vat šitoj vietoj Makronas negerai elgiasi. Dar sekantis punktas. Makronas čia šiandien arba vakar paėmė ir užblokavo Europos Sąjungos lygyje šaudmenų siuntimą į Ukrainą. Ir Ukrainos dabar pasakymas, kad jie atideda savo kontrapuolimą, kuris turėjo išgelbėti ir Ukrainą, ir Lietuvą, ir visą Europos Sąjungą, ir visą pasaulį. Jie atideda, nes jiems trūksta šaudmenų ir jiems dabar tie išplatinti melagingi dokumentai atskleidė jų kortas. Tai Makronas užblokavo. Jis ten paėmė, ten konkrečiai buvo klausimas, kad kas turi apmokėti. Europa turi apmokėti tais pinigais, europiniais pinigais, tie šaudmenys turi būti apmokėti. Makronas paėmė ir pasakė, kad ne, ne tik šaudmenys, ir raketos. Nors raketų tų neplanavo siūsti ir neprašė dar kol kas Ukrainą. Bet kadangi Makronas pasakė, vien šaudmenys apmokėti yra blogai, vetuoju šitą sprendimą, reikia apmokėti ir raketas. Tai dabar va, dėl to pasaulio taika yra ant bedugnės krašto. Tai dėl Makrono. O paskui dar pasakysiu dar porą kitų temų. Nu kągi, aš tai labas vakaras, kaip sakant, čia replika didžiajam metaforo specialistui generaliniam Audriui. Aš iš vis labai vakar didelę laidą vedžiau ilgą vakar. Man gan sunku, jau žinias beveik pabaigęs, bet Makronui aš norėčiau įkirsti. Vat kaip daktaras Vaitkus sakė, mūsų didžiojo stratego žodžiais, tai yra vat, Kasčiūnas įvertino Makrono pasisakymą, vat, rimtai vertino, kad Europa būtų savarinkiškesnė, reikia investuoti į savo saugumą. Ta paskaitykit savo šitą vat, straipsnį ir vat, kaip tie mokslininkai teigia, visas reikia pagaliau napoleoniškas jų užmačias, pervertinimus savęs reikia pagaliau iš, kaip pasakyti, ką jiems galima padaryti generaliniu, kažkaip tai reikia eliminuoti pagaliau ir kažkaip parodyti, kad savo vietą Prancūzijai. O iš tikrųjų, aš norėčiau dar pasisakyti apie tai, ten kaip jūs rodėte reportažą, Europarlamento rinkimai turi būti gegužę, birželį didysis ginčas. Pirmininkė, primirinkit, kiek už europarlamentaras už vieną mėnesį gauna algos? Europarlamentaras? Jo, Europarlamentaras. 20 tūkstančių. Apie 2. Tai vat jūs dabar suprantat, kodėl gegužės ar birželio mėnesį? Vienas menu 20 štangų eurinių. Tai tu ką, koks ką gegužė? Šiaip iš tikrųjų jie turėtų pastumti maždaug link spalio. Tai būtų tikrai racionalu. Kitas toks pasisakymas būtų, nepacituočiau, Biksų tokią eilutę. Na, taip skamba taip. Ar turime mes raktą į tavo storą kaktą? Tai šitas pasisakymas tai yra skirtas tapalyčių lyčių ten santokų klausimams, kurie čia kelia didelį vėją. Ir dabar atsiradęs ant manęs socialiniuose tinkluose einantis toks memas ar mimas, kaip jūs ten norite, tai pasakykit, kur mane iškirpo labai siaura
mano pasisakymą, nors ten buvo didžiulis dinamiškas pasisakymas apie valdymo procesus Europoje susietus su Lietuva per LGBTQ, gėjus, piderastus ir taip toliau visus tapalyčius, iškirpo tokį siaurą vieną porą gal sakinukų ir parodė mane kaip šitų veikėjų gynėją. Taigi noriu pasisakyti, kas nori tuo masažuotis ir džiaugtis, tai jūs labai klystat. Už tai aš jums pacitavau visiems tiem manipuliatoriam, dezinformatoriam ir provokatoriam biksų eilutes. O iš tikrųjų aš po to, ką jūs rodėt gerbiamas generalinį Šakalienės pasisakymą, aš nuimu iš savęs ir nuo savęs Bilotaitės kandidatūrą į prezidentės postą. Ir palaikau jūsų kandidatūrą Šakalienę. Ačiū. Vot jinai pasakė, kaip turi būti Makronas, kaip turi būti Europos ir Lietuvos pozicija. Taip. Ir už tai svarbu laiku bėgti. Vat kaip ta pasakė, vat, mes turime teisę bėgti. Bėkite kareivė. Ir slėpkitės. Taip. Aš tai, žinokit, daugiau komentarų aš neturiu. O aš turiu dar, gerai, o aš tada dar pratęsiu, turiu tris temas. Vatikanas, žurnalistai ir NATO. Tai pradėsiu nuo Vatikano, nes Lietuvos tiesos ir mero portalas LRT parašė pavadinimas, cituoju dabar, Ukraina piktinasi naujų popiežiaus mėginimų sutapatinti karo aukas su agresoriais. Tai popiežius jau mėgino, reiškia, o dabar dar kartą pamėgino šitai padaryti. Ir jie cituoja, Ukrainos užsienio reikalų ministerija pareiškė nusivylimą dėl bendro ukrainiečių ir rusų paauglių dalyvavimo kryžiaus stotise Romoje. Ir kaip čia yra negerai, tiesa, nieks nepasakė, ar tie būdų paaugliai yra tikintis ar netikintis, ar jie pravoslavai ar krikščionis. Visi ir pravoslavai krikščionis, ar katalikai, ar protestantai, ar pravoslavai. Apie šitą kalbos nebuvo, ar ne? Bet aš tada suradau, ką būtent kalbėjo tas rusas berniukas, kurio kalba labai piktinosi ir Lietuvos LRT išreikšdama pasipiktinimą per Ukrainos užsienio reikalų ministerija. Taigi, du vaikinukai, paaugliai, berniukai dalyvavo kartu su popiežiu penktadienio iškilmėse kryžiaus stotise Romoje. Taigi, dabar pacituosiu, ką pasakė tas berniukas. Minutėlę dar ne tą paspaudžiau. Taip. Ir rusiškai pacituosiu. Rusas berniukas sakė, citata, «Я русский, и когда я это говорю, то чувствую себя как будто виноватым, хотя в то же время не понимаю почему, и чувствую себя еще хуже, как будто с меня сняли». Счастье и мечты о будущем. Šitas vaiko pasisakymas buvo griežtai kategoriškai pasmerktas ir Lietuvos, ir Ukrainos. Tas vaikas, kurio brolis žuvo, tėvas ir senelis irgi žuvo greičiausia, bet jie neturi dar tik tai pranešimo, kad žuvęs, nes jų nebėra jokio ryšio, nebepalaiko. Iš čio dalėje školnik skazal, vėl citata, «Вот уже два года бабушка и мама плачут после известия смерти его старшего брата». Вėl citata, «Все нам говорили, что надо гордиться, но дома только страдания и печаль. То же самое случилось с папой и с дедушкой. Они тоже уехали, и мы ничего больше не знаем». Citatos pabaiga. O ukrainiečių berniukas pasakė, citata,
Adna, jis su tėvais ir su broliu atvažiavo į Italiją pačioj karo pradžioj. Ir dabar citata, kad apie Italiją. Adna, kas dės, я чувствовал себя лишенным всего. Семья решила вернуться на родину, где ситуация по-прежнему трудна. Однако мальчик носит в сердце надежду, о которой ему говорила бабушка. Вот увидишь, все пройдет, и с помощью доброго Бога вернется мир. Tai šitie popiežiaus ir Ukrainos ir Rusijos berniukų žodžiai buvo griežtai pasmerkti ir Ukrainoje, ir Lietuvoje. Priminsiu, Lietuva tai traktavo, kad naujas popiežiaus mėginimas sutapatinti karo aukas su agresoriais. Tai apie Vatikaną, apie popiežių ir karą šiuo požiūriu baigiau. Dabar apie žurnalistus. Galbūt žinot, ne taip jau reikšminga, bet Rusijai suėmė vieną ar metus laiko bedirbantį Amerikos žurnalistų, žydą pagal tautybę, Amerikos pilietį, kuris nuvažiavo į rytus už Maskvos ar 1500 km ir ten aiškinosi apie slaptą gamyklą. Tiesiog rinko informaciją apie slaptą gamyklą, kuri yra valstybinė paslaptis. Ta žurnalista suėmė už šnipinėjimą. Nu, įstatymai tokie, tokia tvarka. Amerikos užsienio reikalų ministras, pradžiai paskambinęs Rusijos užsienio reikalų ministrui, pasakė, kad čia yra labai negerai, kad jie turi skubiai paleisti nekaltą žurnalistą. Nes Amerikos užsienio reikalų ministras žinojo, kad jis nekaltas, Washington Post taip pat parašė, kad jis nėra šnipas. BBC citavo, kad žurnalistika tai nėra kriminalinis nusikaltimas. Šitokia citata buvo. Amerika prieš porą dienų šitą žurnalistą suimta paskelbė, kaip asmuo neteisingai sulaikytas. Juridinis toks apibūdinimas. Amerikos kongresas 2020 metais priėmė įstatymą, kur apibrėžė, kada Amerika gali traktuoti, kad jų žmogus užsienį suimtas neteisingai. 11 punktų surašyta. Kada turi atitikti žmogus tiem punktam ir skelbiama, kad jis neteisingai suimtas ir apie 35 tokius žmonės pasaulyje šiuo metu yra. Tas žurnalistas, suimtas Rusijai, neatitinka šitų 11 punktų. Dalį atitinka, bet neatitinka visų, kas pagal įstatymą privalu. Nu, bet argi smulkmenom čia mes dabar imsim į Rusiją, prie kiekvieno kabliuko kabinsimės. Viskas. Jis yra įtrauktas į neteisingai suimtų žurnalistų tarpą, konkrečiai kadangi žurnalistas, ir dėl jo bus paleidimo deramasi atskirai. Aš tada imu ir pagalvoju. Mūsų Lietuvoj Paleckis teisingai nuteistas už tai, kad jis rinko viešą informaciją. Neslaptą. Viešą informaciją viešose Lietuvos prieigose, Delfi, Lietuvos rytas, LRT, Teisingumo ministerijos tinklalapiuose ir taip toliau. Ir nors jis rinko viešą informaciją, tai buvo pasakyta, kad tai yra šnipinėjimas ir jis nuteistas teisingai. Tai aš dabar galvoju, kada amerikonai sekantį kartą kreipsis į Lietuvą, nurodydami Lietuvos valdžiai, kad jūs neteisingai elgiatės su Lietuvos žmonėmis ir pas jūs kali žmonės, kurie yra neteisingai sulaikyti ir nuteisti. Šitas mano klausimas man įdomus dėl to, kad praėjusią savaitę, penktadienį, Kauno diena pranešė, nu bet tas Kaunas, nu vat, atrodo ne visai tinkamas miestas, pranešė, kad Algirdo Paleckio byla aukščiausiam teisme turi būti išnagrinėta jau
be dalyvavimo ten teisėjai susirinks ir nuspręs, ar jis nubaustas teisingai, ar jis neteisingai kali šiuo metu. Nes Algirdo Paleckio juridinis klausimas dėl jo kaltės ir patvirtinimo arba paneigimo dar nėra pabaigtas. Aukščiausias teismas dar nepasakė savo verdikto. Nu tai bus įdomu šitam kontekste pasižiūrėti, ką pasakys aukščiausias teismas apie žurnalistą, kuris rinko viešus duomenis, ką Amerika pasakė, Amerikos valdžia, užsienio reikalų ministras, ką pasakė apie žurnalistą, kuris rinko neviešus duomenis ir slaptus duomenis, mes žinom. Žurnalistas nekaltas. Žurnalistika tai nėra kriminalinis nusikaltimas. Šitas man išsireiškimas labai patiko. O dabar pabaigsiu labai trumpai apie NATO. Audriau, jeigu jūs surastumėt, tai parodykit, bet turbūt nerasit. Ta Suomijos įstojimas į NATO yra labai trečdalis puslapio teksto. Tai aš jums jį visą ir perskaitysiu. Kadangi jis, man atrodo, nu, įspūdingai. Vadinasi, įstojimo instrumentas, nu, arba įstojimo priemonė. Taigi, kaip atrodo dokumentas, kuriuo šalis įstoja į NATO. Kadangi Šiaurės Atlanto sutartis buvo sudaryta Vašingtone 1949 m. balandžio 4 dieną. Kadangi minėto sutarties 10 straipsnė teigiama, kad šalis gali vieningų sutarimų pakviesti bet kurią kitą Europos valstybę, galinčią toliau laikytis minėto sutarties principų ir prisidėti prie Šiaurės Atlanto erdvės saugumo, prisijungti prie minėto sutarties ir kad bet kuri tai pakviesta valstybė gali tapti sutarties šalimi, deponavusi savo prisijungimo dokumentą Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybėje. Kadangi Šiaurės Atlanto sutarties organizacijos generalinis sekretorius visų šalių vardu perdavė Suomijos Respublikos vyriausybei kvietimą prisijungti prie Šiaurės Atlanto sutarties, tai dabar Suomijos Respublikos vyriausybė, apsvarščiusi ir patvirtinusi minėtą sutartį, oficialiai pareiškia savo prisijungimą prie jos. Tai patvirtindamas užsienio reikalų ministras Pekka Haavisto pasirašė šį stojimo dokumentą ir uždėjo savo oficialų antspaudą. Viskas. Šalis yra NATO. Lietuva taip pat priimta. Nu negi čia to klausi kiekvieno Lietuvos žmogaus nuomonės. Jūsų reikalas dirbti kiekvienus darbus ir sakyti slava Ukrainė. Baigiau. Ne, nu tai aš nesuprantu, ko čia piktinasi daktaras. Suomijai niekas nepaklausė. O be to, žinot, aš noriu pasakyti, kad tas, man atrodo, pasirašytojas Suomijos irgi yra profesionalus apsimetėlis gėjus. Jie visi džiaugiasi, kad gali, taip, nu tai tauta tegul jaučiasi dabar laisva. Nu, tai o kas čia tokio? Dėl žurnalistikos, kad tai kaip ten nėra kriminalinis nusikaltimas, aš priminsiu, žurnalistika, ką jūs sakėt, ministrai pasisakė Amerikos žiniasklaida, tai yra ramstis, kolona, kuri užtikrina demokratiją ir laisvę į nuomonę. Bet, tačiau, va tai, ką tu šiandien gauni iš žurnalistikos etikos raštus, tai vat šiandien gavai, ner ten vakare, puikų dokumentą, tą kratinį tokį įdomų, vat štai šitų žmonių, jie visi paneigia tai, kas yra iš tikrųjų žurnalistika arba laisvė į informacijos sklaidą. Taip, kad sveikinu Suomius, kad už juos pasirašė toks rastinis, kaip sakant, žmogus, tapatybių lyčiai, lytinių tapatybių šitam santokoms pirmin, biksų daugiau necituosiu. Galit patys paklausyti. Demagogija, atsiprašau. Taip. Tiek emocijos, šūkiai, lozungai ir pasipiktinimo, kaip sakant, pagėžinga šypsena. Tai praktiškai viską pasakėt, ką norėjau pasakyti. Ne, ne, atsiprašau, aš norėjau vat parodyti, va, kur sąžinės balsas. O sąžinės balsas yra štai.
atspindi. Čia yra straipsnis kažkelintos, tai vat balandžio 7 dienos, kur mes minėjom apie tą būti kuo blogiau, komunistų ar pedofil. Tad Nausėdos padarėja buvusi. Jeigu būčiau žinojęs apie prezidento komunistinę praeitį, tikėtina net nebūčiau ėjusi pasidirbti. Va štai, pareiškia štai. O dabar aš jums parodysiu, ką visai šviežiam straipsnyje. Tai yra šiandienos pasakė prezidentas Nausėda. O jis prapilo apie narkotikus mokykloje. Mes šį dienai labai daug žinom ir daktarį jūs daug žinote, kokios apimtys mūsų mokyklose sintetinių ir natūralių narkotikų siaučia ten vidų ir vartojama, pasakė prezidentas. Kol nesuvaldome problemos šventoje vietoje, įsiklausykite, šventoje vietoje, kablelis, apie liberalizavimą kalbėti nereikėtų. Va jums ir prezidento nuomonė. Už tai pasakysiu, ką tu šiandien sakei, prezidentas turi sėsti, važiuoti į Baltarusiją, padaryti visas dvigubas pilietybės su Baltarusija, pajungti mums elektros jungtis pigias, visiškai pigias, užtikrinti mūsų ekonominį klestėjimą, pabaigti karą. Taip, toks mūsų prezidentas. Ačiū už dėmesį. Tu peršokai į kitą temą, bet tada noriu pasižiūrėti į šios dienos anonsą, kurį mes įdėjom prieš laidą. Ir viena iš temų, kurios dar šiandien nelietėm to klausimo, nors kažką į tą pusę kalbėjom. Europa ir visi vakarai sąmoningai savizoliuojasi nuo likusio pasaulio. Ar tai tikrai naudinga vakarams? Toks klausimas buvo keliamas. Akivaizdu, kad Europa ir vakarai savizoliuojasi nuo didžiosios pasaulio dalies. Vakarai, tai ką rodo per panoramas, ką kalba Lietuvos politikos mokslininkai arba geopolitikos ekspertai, socialdemokratai, buvę žalieji, liberalai, Šakalienė. Na, tai yra viena. Realiai savizoliuojasi įvedinėjimo sankcijos, jos labai reikalingos, kad pakenktų kitiem, bet žiauriai pakenkia patiem. Čia yra bėda. Ir klausimas, ar tai tikrai naudinga visiems vakarams? Man atrodo, tai, ką mes šiandien rodėm su Makronu iš humoristinio transliuotojo paėmė medžiagą ir iš kitur paėmė medžiagą, kur Makronas sako, kad nu, bent jau deklaruoja, kad Europa turi siekti nepriklausomybės, žodžiu, kaip normalus kontinentas. Tai Audriau, čia man teikia vilties tokie pasakymai. Ir jeigu tai kalba didelės valstybės, o Prancūzija tokia yra, kokias ten problemos viduje bebūtų ir kaip jos ten besibaigtų, Prancūzija yra labai didelė valstybė su galinga kultūra, labai sena valstybė. Sako, prancūzai ir kinai dvi seniausios valstybės, ne kartą apie tai girdėjau. Taigi klausimas, ar tikrai naudinga vakarams tai, ką jie daro šiandien? Aš turiu atsakymą, norit išgirsti? Ar norite išgirsti atsakymą? Taip. Norite. Atsakau, ne, labai nenaudinga, labai žalinga. Ir todėl tai, kad tu palėtėjai pasakėjai, kad taip lengvai pasakėjai, kad nu, be konteksto tam tikro pasakėjai, kad Nausėda turėtų važiuoti į Minską, aš pasakyčiau taip. Jeigu Nausėda yra tikras nepriklausomas valstybės lyderis, arba jeigu būtų naujas tokios valstybės lyderis, bet šiuo metu yra Nausėda ir kol kas jam dar liko daug laiko metai. Tai toks lyderis pirmiausia turi važiuoti ne ten, kur jį pasitiks išskėstom rankom ir pasakys, kaip čia mūsų bendradarbiavimas stiprėja, o važiuoti ten, kur sunkiausia yra. Galbūt net važiuoti ne pas draugus. Tie taškai yra paprasti. Vienas tokių taškų yra ten, kur važiavo Makronas ir dar kai kurie europiečiai. Kitas taškas be abejo. Pirma kelionė turėtų būti, va taip, kai jau galvoju susisuks, pirma kelionė į Minską, antra kelionė į Maskvą. Ir į Maskvą nesvarbu, susitiks Putinas su Nausėda ar nesusitiks, bala nematė, pati kelionė su tikslu, kad karas būtų sustabdytas kuo greičiau. Į Baltarusiją, be abejo, mes iš ten turim gauti pačiom geriausiom kainom. Baltarusijai pasiruošę tą daryti, mes čia ne kartą esame apie tai kalbėję, nes aš esu tas žmogus,
kuris nuvažiuoja atominę tenai, pasižiūriu, paklausinėju jų politikų, užduodu jiems aštrius klausimus, jie tos klausimus atsako, visa tai yra paskelta, bet jie netgi šiandien, sako Baltarusiai, jie pasiruošę, na, iki karo bent jau buvo pasiruošę statyti trečią bloką su Lietuva kartu, kad tai būtų mūsų nuosavybė, kad Lietuva visa gautų energiją, visą elektros kuo pigiau, kad galėtų verslai gaminti ten, ką jie gamina, kuo geresnėm sąlygom. Tai vat Nausėda, dabartinis prezidentas, tokias galės turi. Energetika yra numeris vienas. Ta visi žino. Nuo to priklauso visos kitos kainos ir panašiai. Čia yra kaimynai Baltarusija. Koks skirtumas, kur stovi ta atominė? Ar Astrave, ar Visaginė? Čia yra skirtumas. Šiam pasauliu globaliam jokio skirtumo. Reikia nuvažiuot, susitarti. Aš manau, viską įmanoma susitarti, mes įspręsime milžinišką problemą. Patys buvom kažkada idiotai, atsisakėm atominės elektrinės, sužlugdėm. Vienas dabar veikėjas toks dirba Europos parlamente, mes apie jį nemažai pakalbėsim. Badauja, jis jau neatsimenu, tik kelintus metus, septintus ar aštuntus, už Ukrainos didvyrę Nadia Savčinką, iki šios dienos badauja. Na ir be abejo, kelionė į Maskvą išgarsintų Lietuvą visame pasaulyje akimirksniu. Ir būtų cituojama kokia nors kertinė Nausėdos frazė, taikdariška frazė, atstabdykit karą. O jeigu ten lėktuvų neskristų, traukinių gali važiuoti, limuzinų gali važiuoti, rusai apsaugą pasirūpintų ir taip toliau. Tai pasiūlymai iš vienos pusės, tai ką mes čia pakalbėjom gale, yra, nu kaip, utopiniai, ne, jie visiškai neutopiniai. Ir Makrono, bent jau mano požiūriu, va ta kelionė į Kiniją, kuris pirmiausia, kalbėjo ir rūpinosi apie Prancūzijos reikalus, o pasirūpinsi Prancūziją, tada galėsi pasirūpinti ir Europą. Lygiai tas pats su Lietuva. Viską galima įspręsti ir svarbiausia sustabdyti karą, turėti iš to naudos, nes karas dabar naudingas tik tiems, kurie nori blogo, blogio jėgos. Vat, labai naudojasi tuo karu. Taip? Aš Makrono žodžius, ne tiek svarbu, ką jisai pasakė, o kaip kitaip galima, ir tie prasmė bus lygiai ta pati. Taigi Makronas tiesių tekstų pasakė, Europa nėra savarankiška. Taip. Europa nėra nepriklausoma. Šiuo metu Europa pavaldi yra Amerikai. Jis tą pasakė tiesioginiu tekstu, bet panaudodamas kitokią žodžių konfiguraciją, sakydamas, kad Europai reikia siekti savarankiškumo. Čia jau diplomatinė požiūrio, ar ne? Tai vengrai į tą pusę sako, dabar Prancūzija tai pasakė. Jeigu Lietuva taip pat prisidėtų prie pareiškimo, kad Lietuva nori būti nepriklausoma, Europos Sąjunga turi būti nepriklausoma ir mes savo likimą turim spręsti Europoje be jokios komandos iš kitų šalių. Lietuva kartu su, vat jau dar mažiausiai dviem Europos šalim, gali tuoj pat sustabdyti karą. Kaip Makronas dabar sustabdė pinigų, už europinius pinigus nupirktų šovinių perdavimą Ukrainai, ar ne, taip galima ir visą karą sustabdyti. Mirkt ir karas sustojo, bet kraujo reikia. Ir kur jūs įdėjote mano pasisakymą, kad kraujo reikia, ar ne? Tai aš kaip hematologas, kaip kraujo ligų daktaras sakau, seniai yra žinoma. Kraujo reikia. Užtat, kai kam karo labai reikia. Taip, ir pabaigai aš tada norėčiau dar paliesti temą ir apie ją mes pašnekėsim. Aš klausiausi Jakovo Kedmio. Jakovas Kedmis yra žinomas ten buvęs Natyv spectarnybų vadovas, jisai kalba Rusijos propagandinėse televizijose, žydas. Iš Izraelio. Iš Izraelio, bet labai įdomu jo visada pasiklausyti. Kaip Zelenskis. Taip, ir, na, gali ten sutikti, nesutikti, bet jis pateikė nemažai informacijos. Ir jisai pakalbėjo, man tiesiog buvo užkrytę ir manau, tą temą reikės paliesti. Jisai priminė apie tą naująją doktriną užsienio politikos Rusijos, kuri dabar buvo priimta. Tai tenai visiškas virsmas pas juos pasirodo įvyko. Dabar pirmoji eiliai pas juos stovi rusams santykių vystymas su Indija ir Kinija. Antroj vietoj stovi Afrika. Po to
Lotynų Amerika, toliau Arabija, ten Iranas ir panašiai, viskas svarbu. Po to stovi Europa, apibendrinta, jokia ne Prancūzija, jokia ne Lietuva, ne, tiesiog Europa prieš paskutiniai vietoj, na ir paskutiniai vietoj stovi Jungtinės valstijos. Ką tai reiškia? Jie, na, akivaizdu, pilnai nutraukia bet kokių santykių. Tiesiog, nu, kaip įsiskyrė vyras su žmona ir baigta. Nuėjo savais keliais, nesidomi ir savo gyvenimą jau projektuoja visiškai kitaip. Aš negirdėjau, kad Lietuvoje labai plačiai apie tai būtų komentarai. Jūs baigite. Aš toj paaiškinsiu. Tuose punktuose yra nurodyta, kad su kaimynais reikia gyventi draugiškai. Taip, taip. O ką Ainis apie tai žino? Apie tą doktriną. Apie naują doktriną? Mhm. Nu, aš matot per kitą. Aš tiksliai pasakiau, ar ne? Taip, tu atpasakoji tiksliai. Taip, to, kad išplėstinė yra. Bet aš noriu dar pabaigti. Galiu pabaigti sąmokslo teoriją? Be abejo. Pramoginė laida. Pramoginė samokslinė pabaiga. Vat, laiką nuimu. Greit noriu pasakyti, Europos Sąjunga su Amerika liberalinėmis vertybėmis taip į save integravo visą pasaulį, kad tapo mažuma. Ir nepamirškite, jau dabar Amerikoje paskelbtų šūkius, jie egzistuoja, kur, tai yra vadinamas po šaudinių, kur transgenderiai užšaudo žmonės. Žinot, kas domisi, kad tai yra transgenderių kerštas ir transgenderių terorizmas prieš visuomenę, kurie ten jų nepriima. Todėl vat aš dabar šviežio straipsnį noriu parodyti Delfiją ir užbaigsiu sąmokslo teoriją. Taigi Landsbergis. Esame arti pavojingos ribos. Bet šiaip tiesiog Landsbergis kaip tyčia daktarė girdėjo tikriausiai jūsų žodžius ir jis atsakė šitai. Susilpnėjusių viduje vakarų geopolitinis aklumas dar neišgydytas, sako užsienio reikalų ministras Landsbergis, vertindamas atsinaujinusią diskusiją dėl Europos ir Kinijos santykių. Mėlėjai, šiai dienai noriu jums parodyti dabar iš karto visi bėga į Kiniją. Ir staiga turėjo, žiūrėkit, bėgti, nes Landsbergis pasakė, šiukštu negalima atnaujinti Europos Sąjungos su Kinija. Ir va, žiūrėkit, straipsnis iš karto išeina 15 minučių. ES užsienio politikos vadovas Borelis, va šitas visas toksai jo, va, susirgo COVID-u ir atidėjo vizitą į Kiniją. O jis ką, nevakcinuotas buvo? Aš vat norėčiau paklausti, reikia paprašyti. Arba jisai buvo nesusistiprinę, sustiprinamąją vakcinos dozę. Dar stiprės, kuri pati stipriausia. Reikia visada susistiprinti sustiprinamąją vakcinos dozę. Taip, ir aš norėčiau parodyti apie tai, kaip tu, Audriau, sakai, apie ką nekalba ne tai, kad Lietuva, Europa. Pekinas yra neutralus, kai pasikeitė Kinijos padėtis, kaip pasikeitė Kurilų. Tai yra, Kinija pasakė, į Kurilų situaciją, kieno Kurilų, kieno Krymas, kieno... Spręskit patys su Japonija, o čia yra strateginis klausimas. Taigi, matydami tokius visus vingrybės diplomatijos, aš nežinau, šiandien mes neliesim, bet jeigu norės žiūrovai, tai daktarė, ką jūs pasakėt, dėl Vatikano pozicijos, tai yra ypač svarbu, kadangi Vatikanas iš tikrųjų per diplomatinius labai savo minkštumus išsakė savo poziciją apie Ukrainą. Ir tai yra ypač svarbu. Todėl pabaiga pati yra sąmokslas. Va šitą noriu stramo, jau ekspertai Rusijoje ir kitur apie tai kalba, galima ir man. Sužinojo apie nuolatines Rusijos palidovų atakas. Tai yra, kad į Rusijos palidovus būdavo, kaip čia į tavo puslapį, Audriu, dabar į ekspertus, o ne? Tos vadinamos atakos visos šitos kibernetinės taip. Ir visa kitas vat, puslapį ekspertų visi dabar bombina. Tai vat pastaruoju metu Rusijos vat, buvo stebimos nuolatinį bandymą trukdyti ar pakeisti palidovo signalą. Ir taip toliau. Žodžiu, čia yra pakankamai ankstyvas ir šviežias straipsnis, yra kovo 14-osios prieš mėnesį. Dabar aš noriu parodyti duomenys apie vieną tokia amerikiečių kompanija yra Raytheon Technology Corporation. Yra Amerikos daugia nacionalinės aviacijos ir gynybos konglomeratas, kurio ten Oregonas, Virginija yra. Būstinės didžiausios aviacijos gynybos, taip gamintos pasaulyje ir taip toliau. Ir žiūrėkit, jo šiai dienai, ką jie gamina, technologijos.
orlaivių varikliai, aviacijos elektronika ir taip toliau, ir taip toliau, oro gynybos sistemos, palydovai ir bepiločiai. Primenu šitą straipsnį, atakos į Rusijos palydovus, gamina visą įrangą. Ir žiūrėkit, va jums straipsnis apie šitos įmonės vadovus. Žuvo lėktuvo katastrofoje. Skrido ir kažkur ties Meksikos įlanka nukrito. Tai išvadas darykitės patys, kad pasaulis šiai dienai transformuojasi nuo Kurilų salų iki Meksikos įlankos. Aš baigiau. O aš dar pridėsiu, Taivanio užsienio reikalų ministras davė interviu CNN prieš 10-12 valandų ar 14 valandų ir pasakė, kad pagal visus požymius karas ateina. Karas. Taigi, šitoj vietoj, ar jis nepasakė, ar karas tarp Taivanio ir tarp Kinijos, ar karas tarp Kinijos ir Amerikos, bet jis pasakė CNN tiesiai, karas, pagal visus požymius, karas. Ir taip, Europa privalės pasirinkti. Taip, kad taip niuriai nebaigti, vis tiek nuvažiavote tokį į karą. Ne, tai generalinį, ką jūs pats sakėjai? Nausėda lyderystėje idealioj. Vienas sustabdyti gali. Taip? Visiškai laisvai. Jisai yra lyderis. Jam nieks negali sakyti teisingai. Jis pats gali savo patarėjus pamokyti. Taip, jisai gali būti... Nu, jis gali padaryti tokį, kad jisai į istoriją per vieną dieną, tiesą sakant. Vien užtenka tokį žingsnį padaryti. Per vieną valandą. Noriu priminti, kad yra antra dalis publikacijos komunistas, ne komunistas. Ir čia ne tiek apie Nausėdą, tai kas čia dabar paaiškėjo, bet apie kitus veikėjus. Kitus veikėjus ir viena tokia veikėja yra, va, ir kad parodom, vis tiek graži nuotrauką, ant tanko tą veikėją, jinai mėgdavo ir dabar turbūt mėgsta ant tanko užsilipti, labai faina, gerai važiuoja. Va, tai yra ta publikacija, bet pabaig noriu tikrai optimistinę. Paskelbėm vakar vakare, negalėjom to nepadaryti. 60 tūkstančių ukrainiečių moterų Lietuvoje, kurie stebuklą reikia, tik daugiau pajėgių vyrų. Ir tai ne juokas. Štai nuotraukoje čia stovi žmonės. Gimdys. Ne tik geopolitikos žinovė, šakalienė, bet dešinėje Lopata. Liberalas Lopata, tai yra politikos mokslininkas Lopata, jis ir Seimo narys, Seimo ateities komiteto pirmininkas. Jis tarptautinio konferencijoje Lietuvos Dalosas atkreipė dėmesį, kad karas Ukrainoje užsitęsė ilgiau nei tarptautinė bendruomenė tikėjosi iš pradžių. Ir apie tai skelbiama vat, valstybinio transliuotojo analitinė analizė. Tinklaraštininkas Savukynas Putinas gali tęsti karą amžinai ir jam nesvarbu, kad Rusija pralaimi. Ten toliau pati įdomybė. Publikacijoje keliamas klausimas, ar atsiras politinė valia vakarams jungtis į karą ir ar atsiras politinė valia vakarams jungtis į karą. Net nežinau, kodėl du kartus parašyta, ant tiek turbūt svarbi mintis. Ar atsiras politinė valia įsivelti į karą, pradėti kariauti realiai, o ne kalbomis. Bet toliau dar smagiau, čia ne viskas. Pranešama, kad komiteto atlikta studija rodo, Lopatos vadovaujamo komiteto studija rodo, kad jei karas Ukrainoje baigtųsi Ukrainos pergalę, Lietuvos BVP išaugtų 3%. Tai čia tik tai neaišku, ar jeigu karas susitęstų, kuo ilgiau tie procentai būtų didesni ar kaip, bet toliau iš vis esminė mintis ir čia tikrai visų vyrų, nekitoniškų žmonių dėmesio. Jo teigimu, Lopatos, Ukrainos migrantai yra tas karo poveikio aspektas, kuris Lietuvoje juntamas labiausiai. Turime 60 tūkstančių moterų, kurios gali gimdyti. Tai yra stebuklas, realus, didelis šansas, kurio negalime neišnaudoti turint omenyje nusiskundimus dėl gyventojų skaičiaus, atskleidė liberalas Lopata. Ir tai nėra ekspertai EUXXX porno skilties šiaip balalaika. Taip iš tiesų toks straipsnis yra, mes tiesiog visą įdėjom, nes būna atsitinka kartais tokie straipsniai genialus prapuola. Taip, kad vyručiai, turėkit omeny, 60 tūkstančių ukrainiečių yra pasiruošusios ir demografiniai rezultatai tikrai gali būti pataisyti. Audriau. Ar Lopata pasidalino gerąją patirtim, kaip jisai pasinaudojo šito šansu?
Ne, nepasidalino, bet tada paskaitykim komentarus. Įdomu, kokie komentarai, aš manau, prie šito straipsnio, nes vienas kažkoks buvo jokingas, ilgas tas straipsnis, nu pradėkim vat gal nuo pradžių. Taip. Bet žinai, kur Darius rašo, o kur galima gauti banderovką pasidulkinimą? Nu čia toks humoristinis. Jis labai tiesus ir teisingai. Nes bet... jaučiu, kad visi tokie bus panašus. Bet šiaip genialumas yra tame. Putinas gali tęsti karą amžinai. Nors nesvarbu, kad Rusija pralaimi. Taip, pralaimi Rusija, teritorija užgrobė galybę, Krymas nukirta, bet pralaimi karą. Aš pirmą kartą tokį karą, aš visada maniau, kad karas, tai nu, užgrobėm teritorijas ten. Ir ne, pasirodo, jeigu tu užgrobi teritoriją, tu pralaimi. Ne, Audriau, paaiškinsiu. Nu, kaip mažiem vaikam vis reikia aiškinti. Oi. Kaip buvo tam Mariupolyje? Kaip buvo organizuotai atsitraukimas į priešininko teritoriją. Taip, tai buvo organizuotas taip. Atsitraukimas. Porą tūkstančių atsitraukė organizuotai į priešų rankas pasidavė. Taip, į priešų rankas. Tai viskas gerai, prisimkai. Gerai, šiandien tiek. Vis tik tai velykos toks dalykas velykinis. Atgimimas. Noriu pareklamuoti knygą. Nauja knyga, na, vat, jūs galite įsigyti podelį su Landsbergių dinastija, galite įsigyti podelį su Landsbergių dinastija, galite įsigyti podelį su oficialia Rusijos Federacijos valstybės paslaptimi Dalia Grybauskaitė, galite įsigyti podelį. Ten yra ir senesnių knygų, štai nauja knyga, kuri vadinasi Už įstatymo ribų ir čia yra Michailas Gorbačiovas. Ir čia būtent apie tą laikmetį jo knygą parašė Saži Umalatova. Aš tiesą sakant atsimenu maždaug 88-ais, kažkelintais ten metais, kai rodė tą Tarybų sąjungos suvažiavimą ten tų deputatų, kur ir iš Lietuvos važiavo, tai ta moteris kalbėjo. Man atrodė visiška tada tarybinė tokia melžėja, aš jos nežinau, bet kai aš kaip suprantu, nekvaila moteris. Bet kokiu atveju tai labai gali būti įdomi knyga apie tuos visus įvykius, kasgi ten atsitiko, kaip ten žlugo ta Tarybų sąjunga ir taip toliau, vat pateikta tokia nuomonė. Knyga išleista gražiai, jie gali susisiekyti mūsų toj elektroniniai parduotuviai, kazimierasjuraitis.lt, ten viskas paprasta, rekomenduoju, pats neskaičiau, bet rankoj guli normaliai. Tiek šiandien, ačiū visiems už paramą, už pagalbą, jinai tikrai šiuo metu mums labai labai reikalinga, nes yra visokių tokių dalykų. Ir gerų dalykų tai, ką mes darom ir netgi dar kol kas nereklamuojam, bet mums to pačiu reikia atlaikyti tą spaudimą, visas kerpamas sąskaitas įmanomas ir taip ir toliau. Kibernetinės atakas. Ir kibernetinės atakas, patikėkite, irgi kainuoja, kadangi programeris tiesiog kaip vat, įmerkęs rankas. Jie stengiasi. Nu, jų toks darbas. Palinkėkim jiem didelės sėkmės ir laimės asmeninėme gyvenime, o mes atsisveikinam su jumis iki rytojaus. Viso. Iki. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė. On this right now because it's only today. Trust me.